Garbėzui Kristui, mėly Karmelito kanalo prenumeratoriai ir svečiai, kviečiame susmelstis valandų liturgijos rytmetinę maldą, kuri vyks ketvirtadienį kovo 18 dieną. Viešpatie, atverk mano lūpas. Ir aš tave šlovinsiu. Garbė Dievui Dievui ir Sūnui Šventai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusių. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusių. Ateikite džiaugsmingai viešpačiai giedokim, šaukim iš džiaugsmo mūsų išganimo uolai, dėkodami eikim jo artumą, džiaugsmingai traukime šlovinimo giesmes. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusių. Juk viešpas didis Dievas, galingas karalius, visus dievus jisai valdo. Jo rankoje visos žemės gelmės ir kalnų viršūnės jam priklauso. Jo yra jūra, jisai ją sukūrė ir sausumą padaryta jo rankom. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusių. Ateikime jo pagarbinti ir pulkime knipsti, klaupkime prieš viešpatį mūsų kurėje, juk jis mūsų Dievas, mes tauta, kurią jis įgano, kaimenė, kurią jis įveda. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusio. O kad išgirstumėte šiandien, ką jis byloja, nebūkite kieta širdžiai kaip prie Meribos, kaip dykumoje masos dieną. Gundė mane ten jūsų senoliai, jie mane bandė, nors buvo matę mano darbus. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusio. Per 40 metų atgrasytoji karta man buvo, tariau, tai žmonės, kur širdis paklydo, mano kelių jie negerbė, todėl aš rūščiai prisiekiau, jie niekada nežengs į mano atilsio kraštą. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusio. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventai Dvasiai. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusio. Teisybės saulė, Kristau jau, sklaidyki sielos sutemas, šviesa darybite sugrįž, ne žemė dieną gražinė. Laimingą laiką dovanok, širdim suteikia atgalą, tai jas maldai panirusias, gerumas tavo perkyčia. Padėkit gailaujantiems iškest visus nepriteklius, nes tavo didžios dovanos kaltybių naštą lengvina. Diena tavo ištirti, atgyja visą tavyje, ir mes šią dieną džiaugimės, malonint grįždami per ją. Teisybė gailestingąją, pasaulis visą šlovina. Malonė jį atnaujinti, jei naują giesmę giedame. Amen. Auštant, atskleisk man ištikimąją savo meilę viešpatį. Auštant, atskleisk man ištikimąją savo meilę viešpatį. Viešpatį, išgirsk mano maldą, atkreip savo ausį, o teisusis, išklausyk manęs ištikimasis. Nenuteisk savojo tarno, nes prieš tave nėra teisus, ne vienas gyvasis. Persikėja mane priešas, parbloškė mane ant žemės. Paliko sėdinti tamsybei, lyg tuos, kurie senai jau numirė. Baimė mane suklausti, širdis sustingo krūtiniai. Senasis dienas prisiminęs apmastau visus tavosius darbus, svarstau, ką tavo rankos sukūrė. Rankas į tave iškėliau, tavęs lyg išžyvusi žemė ilgiuosi. Viešpatis, skubiai man atsiliepki, neviltis mane skandina. Neslėp nuo manęs savo veido, kad neprilygčiau tiems, kurie žengia į duobę. O štant atskleisk, man ištikimąją savo meilę, nes tavimi pasikliauju. Parodyk man kelią, kuriuo turėčiau eiti, nes į tave keliu savo širdį. Išgelbėk viešpatį mane nuo priešų, pas tave aš prieglobsčio ieškau. Mokyk mane vykdyti tavo valią. Juk tu esi mano Dievas. Tavo dvasia maloninga, lygiu taku tegul mane veda. Viešpatie, savo vardo garbei, gyvasti mano apsaugok. Dėl savo teisumo mane iš nelaimė išgelbėk. Garbė Dievo Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Auštant atskleisk mano ištikimąją savo meilę viešpatie. Viešpats išties ant Jeruzalės ramybės ir gerovės upę. Viešpats išlies ant Jeruzalės ramybės ir gerovės upę. Draugė su Jeruzalė džiaukitės ir būkite dėl jos laimingi visi, kurie ją mylit.
Kartu su ja džiugaukit, visi, kurie dėl jos liūdėjot. Kad jūs maitintumėte ir būtumėt sotus jos krūtų paguodę. Kad su džiaugsmu jūs gertumėt iš jos krūtų šlovingų. Nes Viešpats taip sako, gerovė jūs, kaip upė užliesiu, tartum srove išsiliejusią tautų gerybėm. Kaip mažyliai būsite nešiojami ant rankų, supuojami ant jos kelių. Kaip motina guodžia savo sūnų, taip aš jūs paguosiu Jeruzalėje. Rasit paguodą. Kada tai išvysite, pražiūks jūsų širdis, nelyginas žolės žolios jūsų kaulai. Garbė Dievui tėvui ir sūnui ir šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Viešpats išties ant Jeruzalės, ramybės ir gerovės upė. Gera šlovinti mūsų Dievą. Gera šlovinti mūsų Dievą. Šlovinkite Viešpatį, gera gėdoti šlovinimo giesmės mūsų Dievui. Nes malonu ir teisinga jį garbinti giesme. Viešpats Jeruzalę atstato, Izraelio tremtinės jis sugražina. Jis gydo sužeistą širdis ir žaizdas jo aptvarsto. Žvaigždės jis suskaičiavo vardu, kiekvieną jau vadina. Didis mūsų viešpats ir galingas, jo išmintis begalinė. Viešpats drąsina nuolankiuosius, o nedorėlis nublaškiai dulkės. Dėkodami, gėduokite viešpačiui, pritardami lyrą, šlovinkite Dievą. Debesimis jis apdengia dangų, žemė parengia lietų, kalnose želdina žolę. Galvijams jis pašarų duoda ir lesalo varnos jaunikliams. Neristūno stiprumas jį žavė ir nebegiko įklumas. Viešpas gėrisi tais, kas jo pagarbiai bijo, ištikima jo meilė pasikliauja. Gerbėti vaitėje versūnai šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Gera šlovinti mūsų Dievą. Viešpatie, esame tavo pavelas ir tavo tauta. Te būna atviras tavo akis prašymui tavo tarno ir prašymui tavo tautos Izraelio. Išklausyk mus, kada tik tave šauksimės, juk tu išskyrei mus iš visų žemės tautų būti tavo paveldu. Jis mane išgelbės nuo medžiotojų kilpos. Jis mane išgelbės nuo medžiotojų kilpos. Ir kalbu apgaulingų. Nuo medžiotojų kilpos. Garbė Dievui Tėvui Sūnui šventai dvasiai. Jis mane išgelbės nuo medžiotojų kilpos. Aš nesigriebiu žmogaus liūdėjimo, bet šitai kalbu tam, kad jūs būtumėte išgelbėti, sako Viešpats. Aš nesigriebiu žmogaus liūdėjimo, bet šitai kalbu tam, kad jūs būtumėte išgelbėti, sako Viešpats. Šlovė Viešpačiui Izraelio Dievui, kad aplankė ir atpirko savo tautą, bei atnešė ją išvadavimą. Jis pažadino gelbėtoją mums galingą, savo tarno Dovido namuose. Kaip nuo senų senovės buvo skelbęs savo šventųjų pranašų lūpomis. Jog mus išgelbės nuo priešų ir iš rankos tų, kurie mūsų nekenčia. Tuo jis rodo mūsų protėviams gailestingumą ir atsimena savo šventąją sandorą. Priesaika duota mūsų tėvui Abraomui, jog leis mums išvaduotiems iš priešų rankos be baimės jam tarnauti. Šventumu ir teisumo jo akivaizdoje per visą savo gyvenimą. O tu, vaikeli, būsi vadinamas aukščiausiojo pranašu, nes tu esi pirmą viešpaties, jiem kelio nutiesti. Tu mokysi žmonės pažinti išganimą, iš nuodėmių atleidimo. Dėl širdingiausio mūsų Dievo gailestingumo, mūsų aplankė šviesa iš aukštybių. Kad apšviestų tūnančio tamsoje ir mirties unksmėje, kad mūsų žingsnis pakreiptų ramybės kelią. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Aš nesigriebiu žmogaus liūdimo, bet štai galbūt tam, kad jūs būtumėte išgelbėti, sako Viešpats. Šlovinkime gerą į Dievą, apsireiškusį Kristuje, ir nuoširdžiai prašykime jo, Viešpatie, atsimink mus savo vaikus. Viešpatie, atsimink mus savo vaikus. Mokyk mus vis labiau išvelgti bažnyčios liepinį, kad jį mums ir visiems žmonėms aiškiau rodytų išganimo kelią. Viešpatie, atsimink mus savo vaikus. Mylėtojau, žmonių mylėtojau, padėk mums darbuotis žmonijas pažangai ir visada pirmiausiai ieškoti tavo karalystės. Viešpatie, atsimink mus savo vaikus. Tegul mūsų širdis trokšta Kristaus ir bėga prie jo,
nes jis atidavė mums save kaip gyvojo vandens šaltinį. Viešpatie, atsimink mūsų savo vaikus. Atleisk mums mūsų kaltybės ir kreip mūsų žingsnius teisingumo ir nuoširdumo keliu. Viešpatie, atsimink mūsų savo vaikus. Trumpai tyloje išsakykime savo asmeninius prašymus ir maldavimus Dievui. Viešpatie, atsimink mūsų savo vaikus, Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkam. Ir neleisk mums sugundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Amen. Maloningasis Viešpatie, Tave karštai meldžiame, kad mūsų savo žmonės atgaila pataisės ir paskatinės daryti gerą, išmokytum nuo širdžiai laikytis tavo įsakymų ir nuvestum į Velykų šventės nepažįstą sąžinę. Prašome per mūsų Viešpatį Jėzų Kristų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąją dvasę gyvena ir viešpatauja per amžius. Viešpats mūsų palaimina, saugo nuo visokio blogo ir ten nuveda į amžiną gyvenimą. Dėkojame visiems už bendrą maldą ir buvimą kartu.